Šiandieną Santaros klinikų darbuotojai pradedami revakcinuoti arba skiepyti trečiąją sustiprinančiąją dozę. Pradedami skiepyti tie darbuotojai, kurie dirba covidiniuose skyriuose, reanimacijos skyriuose, priėmimo skyriuose. Būtent tie pirmieji, kurie buvo paskiepyti gruodžio mėnesį pirmąją dozę. Mūsų darbuotojai tikrai laukia šito skiepo, kadangi laiko jau praėjo daugiau negu pusę metų. Klinikose buvo atliktas tyrimas antikūnų, stebimas ženklus jų sumažėjimas. Taigi šis skiepas leis dirbti užtikrinančiau mūsų darbuotojams, tuo pačiu bus saugiau ir pacientams. Mėla Inga, galite iš tolo sakyti, kaip jaučiatės gaunantį trečią skiepą? Laiminga, saugi. Darom reportažą. Kaip jaučiatės gavęs trečią skiepą šiandien? Nieko, super, labai laimingas, kad vėl galėsiu būti biškį ramesnis, tiek su artimaisiais, tiek su seneliais visais ir super laimingas. Labai laukiu ir labai džiaugiuosi. Jausimės tikrai saugesni, kas skiepis trečią dozę. Dirbu COVID skyriuje, antrame skyriuje D korpus. Labai lauktas ir džiaugiamės, kad sulaukėm rugsėjo mėnesį šios skiepos.